Čia portalo Bernardinai LT probleminis pokalbis apie išgyvenimo strategiją susiklošius ekstremaliai situacijai. Ja dalyjasi Lietuvos šaulių sąjungos Mato Šalčiaus kuopos vadas Gabrielius Klimenka. Dažnas mūsų galvojame, kad apie tai, apie ką mes čia kalbėsime, žinome gana nemažai. Esame pasiskaitę įvairiausių patarimų, pasižiūrėję vaizdinės medžiagos, tačiau to turbūt neužtektų, jeigu susidurtume su realia tikrove. Tikrai taip, nes žmonės dažniausiai linkia žiūrėti visokiausius video arba skaityti knygas ir jaučiasi žinantis dalyką, išmanantis jį. Tačiau mokymų metu labai dažnai būna, kad žmogus pažiūrėjęs, pavyzdžiui, kaip uždegti ugnį titnagu ar kokiom kitom priemonėm, jaučiasi mokantis, bet kai tu jam duodi pabandyti, jis staiga supranta, kad tai nėra taip lengva. Tu neužtenka tik tais žiūrėti, skaityti, reikia ugdytis tam tikrus įgūdžius ir jau kada yra žinios ir įgūdžiai, tada vat, jau iš gyvenimo situacijų galėtų improvizuoti, jos taikyti tos dalykus, ten sakykime, jeigu moki uždegti ugnį 10 skirtingų būdų, keli nesuveikia, galbūt galima keli sujungti tos būdus, nes improvizacija, bet tam reikia ir žinių, ir įgūdžių. Artimiausia mūsų aplinka yra šeima, kuri yra ir mūsų išgyvenimo komanda. Kokias pamatinės taisyklės mes turėtume žinoti ir jomis vadovautis? Visų pirma, šeima turėtų ruoštis ekstremaliai situacijai, tai mažų mažiausiai pasidaryti planą, pasidaryti treniruotės, kaip saugiai evakuotis iš namų, ten, sakykime, netgi elementaraus gaisro metu, arba jeigu paskelbta kažkokia globalesnė ekstremali situacija, kaip saugiai evakuotis į neužtarštą, sakykime, teritoriją kokią nors. Taip pat svarbu pasiskirstyti atsakomybėmis, nes jeigu nėra pasiskirstę, tada prasideda chaosas, žmonės puola imti daiktus, kažkas kažko nepaima, nes galvoja, kad kitas paims. Tai susiskirstyti atsakomybės, kas už ką atsakingas, pavyzdžiui, vienas paima išvykimo krepšį, kitas už kurio automobilį ir tos algoritmus atidirbus galima efektyviai evakuotis iš pavojingos teritorijos. Jūsų paminėtus bei kitus dalykus turbūt geriau suprasime ir jais vadovausimės, jeigu bus sudarytas tam tikras šeimos veiksmų planas, kurio esmė kaip pasiruošti ir kaip įsigelbėti. Tai kas tame plane turėtų būti? Planas priklauso nuo kiekvienos šeimos ypatybių. Sakykime, jūs turite automobilį, reiškia, jūsų plane turi atsirasti automobilis. Neturite automobilio, reiškia, reikėtų nusimatyti kažkokias transporto priemonės. Planas kuriamas nuo išėjimo iš namų iki galutinio taško. Jeigu, sakykime, jūs esate darbe, ne, tai kur susitinkam, reikia apmastyti. Galbūt susitinkame prie kažkokio tai objekto ir nuo jo pajudame, bet galbūt tas objektas jau sugriautas, reiškia, reikia plano B, kur mes susitinkame. Kiekvieną tokį momentą apsvarstyti ir, aišku, treniruotis reikia visus tos dalykus. Taip pat neužtenka susiplanuoti tik tais čia aplink namus kažkur. Ten, ne, mes turime nusimatyti pasitraukimą į saugias teritorijas. Sakykime, jeigu Astravas staiga sprogtų, iki Vilniaus ateitų radioaktyvus debesis, reiškia, mums reikėtų pasitraukti kuo toliau į vakarus. Todėl mes turime nusimatyti pasitraukimo kelius. Mes patys su žmona kartais taip darome, kad jeigu važiuojam iš taško A į tašką B, nevažiuojam tiesiai, o važiuojam tiesiai per aplink, taip sakant. Tai jeigu tu per 10 minučių kažkur nevažiuotum, būna, kad ir valandą važiuoji, nes sukam ratais aplinkui. Ir taip mes sužinome galimus kelius ir treniruojamės, taip sakant, galimam evakuacijos atveju. Ir, pavyzdžiui, pavyzdys būtų paprastas labai, kai vyko Baltijos kelio 30-mečio minėjimas ir žmonės buvo susikibę nuo Vilniaus iki Baltarusijos rankomis. Aš būdėjau 26 km ir paskiau jau po renginio, mumis ten susirinko ir du ekipažai šaulių pajudėjo link Vilniaus, mes mūsų ekipažas judėjome su visa minė ir nuo 26 Minsko plento kilometro iki Vašingtono aikštės važiavome beveik 4 valandas. Kitas ekipažas važiavo va taip per aplinkui miško takeliais, laukais, pievelėm ir panašiai ir jie nuvažiavo per 2 valandas. Tai ką aš noriu pasakyti, kad tokius kelius irgi šeima turi nusimatyti, nes jeigu bus iš Vilniaus masinė evakuacija, visi keliai bus užgrūsti, reiškia mes turim žinoti galimybes, kaip apvažiuoti tos pagrindinius kelius, arba netgi žinoti alternatyvius judėjimo maršrutus pėsčiomis, dviračiu ir kitom priemonėm. Kokias derėtų sukaupti atsargas ir jas įsidėti į išvykimo krepšį? Pats išvykimo krepšys, labai sudėtingas procesas, iš karto pasakysiu, jį susidėti, nes žmonės dažniausiai planavimo fazėje pastringa. Bet jūs turėtumėt nusimatyti tai,
kas jums leistų autonomiškai išgyventi 72 valandas, tai reiškia 3 paras, nes paprastai per tiek laiko ateina pagalba, bet vyriausybė mums tarsi ir įpareigoja 72 valandas gebėti rūpintis savo gyvybę ir sveikatą patiems. Turėtų būti tokios priemonės kaip maistas. Maistas turėtų būti kaloringas ir įprastas, tai geriausiai negendantis maistas, nes iš karto įsidėjai, kad nekeltų problemų, aišku, įrankiai valgyti. Taip pat turėtų būti vanduo, vandens turėtume turėti, pagal rekomendacijas yra 12 litrų vienam žmogui, trim parom, bet galima, pavyzdžiui, mažesnį kiekį imti, bet turėti filtrą arba vandens purifikavimo tabletės. Taip pat turėtų būti atsarginis rūbų komplektas, miego priemonės, tai miegmaišis, paklotėlis, pagalvėlė. Taip pat turėtų būti radijo imtuvas pas jumis, nes jeigu neturėsite tai radijo imtuvo, gali būti, kad negausite naujausių žinių ir atnaujinimų, kuriuos teiks vyriausybė ir gali nutikti kaip japonų leitenantui Hiro Onoda. Tai jisai karo pabaigoje pastraukęs buvo su savo kareiviais į džiunglės Filipinų. Ir karas jau pasibaigė, Japonija kapituliavo, bet jie vis dar kariavo ir paskui Hiro Onoda pasidavė tik po 29 metų, tai reiškia vykdė karą. Tai kad jums taip nenutiktų, reikia turėti ryšio priemonės, aišku, reikia turėti, kuo tas ryšio priemonės pakrauti, tai išorinė baterija, pavyzdžiui, tada turėtume turėti labai svarbų dalyką, tai yra dokumentai, tai nuosavybės dokumentai, tapatybę liudintis dokumentai ir taip pat kompetencijas liudintis dokumentai, nes jų gali prireikti irgi, jeigu, pavyzdžiui, būsit kažkur svečioj šaly arba kitose situacijose. Taip pat reikėtų turėti artimųjų nuotraukas, nes jeigu, pavyzdžiui, pasimestų artimasis, jūs rodote nuotrauką, pagal ją lengviau yra surasti artimai negu nupasakojant. Ir ta nuotrauka turėtų atspindėti realią žmogaus išvaizdą. Pavyzdžiui, jeigu nuotrauka 10 metų senumo, galbūt žmogus jau pasikeitęs. Arba, pavyzdžiui, jeigu vyras turėjo barzdą ir nusiskuto ir dabar pasitas vadinamas baby face'as, yra tai irgi niekas nebeatpažins pagal tą nuotrauką. Ir daug visokių kitokių dalykų. Yra, šiaip sąrašai yra ir civilinės saugos puslapį, ir pagrindiniam puslapį lt72.lt. Pagal tą sąrašą perėjus galima susidėti ir apsirūpinti tam, kad tu tiesiog 72 valandas galėtum išgyventi. Taigi, gerbiamas vadė, o ką mums reikėtų žinoti apie kolektyvinės ir asmeninės slėptuves? Štai čia turbūt yra daugiausia mums nežinomų dalykų. Su kolektyvinės apsaugos statiniais čia truputėlį gavosi toks keistas dalykas, nes juos liaudė žmonės vadina slėptuvėmis. Ir kai pradėjo steigti šitas kolektyvinės slėptuvės, gavosi taip, kad žmonės, va, sako, sovietmečių buvo slėptuvės išnaikinojus. Bet tai yra elementarus nesupratimas, ką reiškia kolektyvinės apsaugos statinys. Kolektyvinės apsaugos statinys tai yra statinys, kuriame yra infrastruktūra, kurią galima greitai pritaikyti dideliam žmonių kiekiu apgyventinti. Ir jame yra ir vandentekis, ir sanitarinis mazgas, ir galima įsteigti mėgamasias vietas ir panašiai. Dažniausiai tokie statiniai yra mokyklos, nes visa infrastruktūra yra. Ir taip, jie yra tam tikra prasme ir slėptuvės to pačiu, nes pagal Ženevos konvenciją civilinių objektų negalima atakuoti per karą, tai techniškai turėtų saugoti ir nuo bombų. Dabar atsiradęs yra dar vienas toks dalykas kaip priedangos. Priedangos yra šiek tiek kitoks jau dalykas, kuris labiau atitinka slėptuvės kaip tokios funkcija, nes tai yra patalpa arba inžinerinis statinys kažkoksai, kuris skirtas trumpalaikiam apsisaugojimui nuo oro pavojaus. Tai, sakykime, požeminė perėja kokia nors arba kažkoks rūsys atviras, ane, kur teroristai sprogdina kažką gatvėje, tiesiog susišaudimas prasidėjo, ten galų gale uraganas staiga atėjo, tu turi galimybę pasislėpti keliom valandom tose priedangose. Šiaip ženklinimas yra visur sudėtas ir jeigu pavaikštumėt po miestą, tikrai rastumėte ir kolektyvinės apsaugos statinių ženklus ir priedangų, tai čia šiaip rekomenduočiau savo rajone, mėgamajam rajone, susižinoti visas tokias vietas darbo apylinkėse ir įprastuose maršrutuose, nes nežinai, kada gali prireikti vieną arba kitą. Na ir nežinia, kada sugrįšime į savo gyvenamą vietą, tai dar neaptarėme, kiek ir kokių drabužių reikėtų pasiimti ir pasiruošti dienai X. Drabužiai tai realiai, kad galėtum persirengti nuo galvos viršugalvio, taip sakant, iki kojų pirštų galiukų. Tai atsarginis rūbų komplektas tiesiog turėtų. Ten galima apie kiekvieną išsamei papasakoti, bet tiesiog pasakysiu, ką atkreipti dėmesį. Galvos apdangalas yra svarbus tiek vasarą, tiek žiemą, nes vasarą saugo nuo perkaitimo, žiemą nuo peršalimo. Ir šiaip, jeigu pastebėjote žiemą, kad šala pirštai, tada žinokit, jau jūsų organizmas atsisako teikti šilumą ne tiek svarbiems organams ir saugo smegenis. Jeigu užsidėtumėt kepurę, iš karto rankų kojų pirštai pradėtų šilti. Kitas svarbus dalykas yra striukė. Jinai turėtų būti nepralaidi iš išorės
išorės vandeniu ir garinti iš vidaus drėgmę. Tai ten reikėtų žiūrėti tiesiog į parametrus striukės ir būna, pavyzdžiui, apsauga nuo 5000 iki 20000 mm apsauga tokia. Na, tai 5000 tai reiškia per lengvą lietų nesušlapsi, 20000 reiškia per stiprų lietų tu neperšlapsi. Garinimas iš vidaus yra svarbus, nes jeigu tu suprakaituosi šalto oro metu, tu sušalsi. Tada, ką dar atkreipdėmėsi, tai yra batai. Nesidėkite naujų batų, nesidėkite lakierkų, sportbačių ir kitokių batų į savo išvykimo krepšį, nes su sportbačiais ir lakierkom, jeigu reikės nueiti 40 km pėsčiomis, tai nu, tiesiog pusiaukelį jau atsimuši padus. Tai geriausiai vadinamieji trekkingo batai, tie žygių batai tokie su kietu padu. Tie batai turėtų būti pranešioti, nes jeigu jie nauji, jie greičiausiai pritrins kojas, ne, tai irgi kels problemas. Taip pat svarbus dalykas yra kojinės. Kojinės reikėtų įsidėti 3 poras vienai parai, nes laikomės tokio principo, kad jeigu kojas užlapo, kojinė pasidarė drėgna, ją pasikeičiam, nes šlapia kojinė labai greitai pritrina kojas. Tada jeigu mobilumą prarandi, tai ekstremalioje situacijoje paprastai reiškia mirti. Taip pat tiek rūbose, tiek batuose yra svarbus dalykas Gore-Tex membranos. Tai yra tam tikros technologijos, kurios būtent padeda sulaikyti drėgmę iš vidaus ir garinti iš vidaus. Tai jeigu pirksties batus arba rūbus, žiūrėkite, kad būtų Gore-Tex membranos. Dar turbūt atėjome pamažu prie esminio klausimo. Nedaug die įvyksta tokia situacija, kuri yra skelbiama ekstremali situacija arba pavojinga žmogaus gyvybei bei gyvenimui. Kaip mes turime elgtis įvykus nelaimiai? Tai turbūt yra esminis viso mūsų išgyvenimo klausimas. Tai taip, pagrindinis dalykas, kaip mes turėtume daryti, tai nepanikuoti. Nes irgi dabar, vat, kai Ukrainoje karas prasidėjo, matėsi visuotinė panika ir sutrikimas. Na, nepaisant to, kad karas vyksta kitoje šalyje, jau pas mumis buvo psichologinis tam tikras efektas. Tai jeigu prasidėtų kažkas, nepanikuoti, nes panika, jinai tave verčia elgtis neadekvačiai, daryti netinkamus sprendimus ir paprastai pirmos valandos būna lemiamos. Netgi kai kurios situacijose pirmos minutės būna, gali būti lemiamos. Ir jeigu tu supanikavai, tu tiesiog miršti anksčiau laiko. Netgi gatvėje, pavyzdžiui, kažkas prikibo, pastumė tave, supanikavai, pirmos sekundės jau lemiamos yra, kaip tu sureaguosi, ar tu sugebėsi apsiginti ar ne. Nepanikuoti, tada kitas dalykas, nesaviveiklauti. Nes jeigu prasidėjo kažkokia ekstremali situacija, sakykime, radiacinis pavojus, ne, pavyzdžiui, jeigu tu pradėsi saviveiklą užsiminėti, ten greičiausiai nukentėsi, pavyzdžiui, ten gersi nelaiku kalio jodido tabletės, galbūt eisi į lauką, kada negalima. Todėl, jeigu jau užgirtom kaukiant sirenas, iš karto įsijungiame televiziją ir klausomės rekomendacijų ir nurodymų. Svarbus momentas, kad jeigu vyriausybė kažką rekomenduoja, neturėtumėm suprasti, galima nedaryti. Reiškia, jeigu rekomenduojama, mes turėtumėm sąmoningai tai daryti. Ta matėm ir per pandemiją, ne, pavyzdžiui, rekomenduoja kaukės dėvėti, tai tada žmonės supranta, kad jau galima nedėvėti ne tų kaukių, nes tai tik rekomendacija. Tai yra daroma mūsų saugumui. Ir tada, jeigu yra jau kažkokie nurodymai, jų klausom, nes civilinės saugos įstatymas numato visokiausius dalykus. Pavyzdžiui, galime būti kviečiami privalomųjų darbų, nes, sakykime, ten tokių, nes gal užgriuvo kažkur, tai kelias reikia jį nuvalyti, tiesiog gali kviesti žmonės privaloma tvarka padėti. Tai apibendrinant, žodžiu, nepanikuojam ir klausomės vyriausybės nurodymų, ką mums daryti toje situacijoje. Taigi, jūs esate šaulis, profesionalas, vadovaujate vienai kuopai, taip pat mokote visuomenę tų saugumo priemonių ir saugumo tos technikos. Šauliai bene vienintelis struktūra, kuri taip artimai bendrauja su visuomenė. Ir kokį vaizdą jūs matote? Mūsų visuomenė pakankamai turi informacijos, pakankamai gebėjimų reikalingų susikloščios situaciją atitinkamai elgtis? Negalėčiau pasakyti, kad Šaulių sąjunga vienintelė tokia, kuri glaudžiai bendradarbiauja, nes ir tiek policija, tiek ugniagesiai gelbėtojai, tiek civilinės saugos skyrius, jie veda nuolatos mokymus, tiek Raudonasis kryžius, tie iš viso eina pas žmonės asmeniškai, bendrauja su jais. Tai visos organizacijos kažką stengiasi daryti. Dėl pačios visuomenės, mano asmeninė nuomonė, žinių žmonės turi, tik tais ties žinių va to lygio ir pasibaigia, nes trūksta praktikos ir sąmoningumo šiek tiek, ne, nes neužtenka žinoti, tu turi mokėti daryti. Ne, tu turi, pavyzdžiui, irgi neseniai žiūrėjau statistiką,
buvo ten apklausa padaryta, kiek žmonių turi susikrovę išvykimo krepšį. Tai ten kelių tūkstančių respondentų, tik 1% buvo susikrovę išvykimo krepšį, 40% planuoja susikrauti kažkada. Kiti žmonės neapsisprendė. Ne? Tai reiškia, tik 1% žmonių yra pasiruošę į ekstremaliai situaciją, nu, čia respondentų tose ribose. Tai tiesiog nebijoti ruoštis, nes žmonės dažniausiai, pavyzdžiui, tą patį išvykimo krepšį arba tas ekstremalias situacijas kažkodėl sieja su karu dažniausiai, bet iš tiesų bet pats išvykimo krepšys skirtas bet kokiai ekstremaliai situacijai ir aš nekartą esu pastebėjęs pats mokymų metu, kada tave kviečia, sako, tik apie karą nekalbėkite, nes visi įsibaiminę. Nu gerai, pašnekam apie tą išvykimo krepšį, žmonės supranta, kad tai yra bet kokiai ekstremaliai situacijai skirtas ir sako, paskui jau po kiek laiko sutinki to žmonės, sako, dėkui, sako, sužinojau šitą dalyką, kad tai ne tik karui, susikroviau ir staiga stojo ramybė. Nes reikia, žmogus šiek tiek pasiruošė, jisai jau šiek tiek labiau pasitiki savim, nes žino, ką reikės daryti. Kai tu nežinai, baimė yra didžiausias priešas, nes tu nežinai ir tada bijai net pradėti ruoštis, nes baimės akis didelės. O jeigu bent jau vieną žingsnį žengi šiek tiek į priekį, jau esi daugiau pasirengęs. Ačiū Jums už išvalgas. Čia buvo portalo Bernardinai LT probleminis pokalbis apie išgyvenimo strategiją susikloščius ekstremaliai situacijai. Savo mintimis dalyjosi Lietuvos Šaulių sąjungos Mato Šalčiaus kopos vadas Gabrielius Klimenka. Jį kalbino portalo žurnalistas Vytautas Markevičius.